Viskas prasidėjo nuo kiaušinio. Tada iš jo išsirito mažas Jokūfenas, kuris nusprendė sunaikinti žemę. Bet žemė pasakė... Oi ne, Jokūfenai, tu turėsi labiau pasi... Ko labiau? Na... Tai Jokūfenas labiau pasistengė ir pastatė didžiulę sieną, kurią pavadino Čikara, bet su C raidė. Ne, aš rimtai, pažiūrėkit, čia per jo video. Tačiau kiekviena pikta organizacija turi piktą tikslą. Pavyzdžiui, sunaikinti pusę visatos, išplauti vaikų smegenis, ar kolekcionuoti dantis. Tai Jokūfenas sugalvojo savo tikslą, kuris buvo atkurti... Nu, vat kažką, bet niekam nesakė, ką atkurti. Jokauju, man pasakė. Tai norit, kad aš išduočiau šitą paslaptį? Nesvarbu, kad dėl to mano serveris susprogtų kažkokia sala ir subirėtų visą demokratijos sistemą? Gerai, aš pasakysiu. Viską papasakosiu. Visų pirma, aš atsidūriau saloje. Priešais mane buvo tik vienas ženklas. 13. Paės toliau pastebėjau dar vieną ženklą. Po to dar vieną. Kas čia per vieta ir kodėl jinai manęs taip nenori? Aš niekaip negalėjau prisiminti. Radau papūgą, atrodo vienintelė čia įprasta dalyka, ir prisijaukinau ją. O tada prasidėjo. Radau dar porą ženklų, tačiau jie man nedavė jokios naudingos informacijos, todėl bandžiau nueiti 1313 koordinates, bet ten nebuvo nieko ypatingo. Nusprendžiau patikrinti viską 13 blokų atstumu nuo 13 ženklo, ir vis tiek nieko. Nuėjau į Nether, bet ten patekęs tik sugebėjau numirti. Negana to, dar numirė ir mano papūga. Šita sala manęs labai nemėgo. Bet aš jau toliau ir radau kaukolę. Ir jų buvo visai nemažai. Supratau, kad man čia reikės ilgiau apsistot, todėl pasistačiau nedidelį namą ir tiesiog paieškas, kurių metu sugebėjau rasti iš viso 8 kaukolės. Bet vis tiek nesuprantu, ką tai turi reikšti. Bandžiau užsidėti kaukolę ant galvos, skaičiuoti redstone prie kiekvienos iš jų, net pasidariau visos tos salos žemėlapį ir vis tiek nieko. Nežinojau, būt ar nebūt. Bet nusprendžiau ištestuot paskutinį dalyką. Aš pasiekiau strongholdą, įžengiau į endą, nužudžiau drakoną, mane apėmė tokia paranoja dėl visko. Net patikrinau šitą atsitiktinai mažą endą salelę. Ir nieko. Čia buvo tik viena užuomina. 8 kaukolės. Ir įžengęs į portalą, aš prisiminiau. Matot, bambukinė jau pusę metų vyksta keisti dalykai. Ir jie susiję su skaičium 13. Man pavyko išsiaiškinti tik vieną. Kad bambukinui grėsia pavojus ir kad jį išgelbėčiau, man reikia to, kas slypi raudona mėnulį. O ten buvo bambukas. Tokį aš buvau prieš tai sukūręs iš 13 bambukų. Bet kodėl aš atsiradau toj kaukolių saloj? Mato, daug mėnesių serverį nieko ypatingai keisto nevyko. Tačiau netikėtai fervis į Discord atsiuntė serverio IP, kuris mane ir nuvedė į šią salą. Tačiau kaip tos salos kaukolės susijusia su bambuku, aš nežinau. Ir kai nežinai, ką daryti gyvenime, tenka prašyti pagalbą žmogaus, sukūrusio didžiausią blogio organizaciją visam serverį, norinčią atkurti kažką. Tenka prašyti pagalbą savo didžiausių priešo. Jokūfeną. Sveiks. Sveikas. Tu nori gauti bambuką, ar ne? Ir man reikia tavo pagalbos. Kokios? Supranti, aš negaliu niekaip gauti bambuko, nes aš negaliu išsiaiškinti, ar jis iš tikrųjų egzistuoja šitam pasaulyje. Kaip supras, tu jį pagaminai. Visą bambukino valdo fervis, ne aš. Ir jisai atsiuntė IP į vieną serverį, aš buvau toj saloj, aš ieškojau visko ir aš nieko nesugebėjau išsiaiškinti. Ir aš manau, kad aš vienas nesugebėsiu nieko sužinoti. Todėl aš siūlau tau tokį dalyką, mes tampam komandą ir tu gali pasiimti tą bambuką ir man nerūpi, ką tu nori su juo daryti. Žiūrėk, tu prisimeni, kaip tu pagaminai jį. Tu kodėl negali pagaminti? Nes tai neveiks. Yra vienintelis variantas gauti bambuką, žinai. Išsiaiškint, ką fervis nori pasakyti. Kad išsiaiškint lorą, reikia nuo kažko pradėti. O tu turi nuo ko pradėti? Mes neturim nuo ko pradėti, ne? Todėl aš prašau tavo pagalbos. Kur tu esi sneginos? Tu nesimatęs bambukino normaliai. Jeigu mes kariausim vien su kitu visą laiką, mes nieko neišspręsim. Ir po galais aš žinau tavo tikslą. Ir tu žinai savo tikslą. Čikara nori atkurti. Ką Čikara nori padaryti? Koks Čikaros tikslas? Kodėl tu sukūrėjai Čikarą? Negi mano Čikaros nori net nežino. Negi nežino, kodėl vapšė Čikara egzistuoja. Šita informacija liks tik tarp mūsų. Aš pažadu. Čikara nori atkurti. Taika. Kada tu rimtai kalbėsi? Aš rimtai kalbu.
Čikara nori atkurti taiką. Kaip tu atkursi taiką su bambuka? Čikara nori atkurti taiką. Taip. Tai įrodyk, kad tu nemeluoji, kad tu nesi tiesiog suknistas blogietis šitam pasauliu. Ir padėk man išsiaiškinti, kas vyksta. Mano pagrindinis tikslas yra atkurti taiką. Aš niekad nesakiau, kaip aš sakiau. Pasislėpdamas sniegynos, tu ką bijai? Tu bijai, ar ne? Ferve? Tu galvoji, kad tu jeigu paveiksi, tu išvengsi žūties bambukino? Aš bandžiau atkurti taiką per valdžią. O kai tu atėjai, mane išsprogdinai, tai ką aš darysiu? Ir tu nori pasakyti, kad tu išsižadėsi savęs. Pervis buvo vienintelė mūsų abiejų problemų. Jeigu ne jis, mes visą laiką būtumėm ramiai gyvenę. Tu puikiai žinai, aš dėl to ir bandžiau jį sunaikinti. Ir aš žinau, kad mes dar turim vieną šansą, Jokufen. Gyvent taikoj. Ir grįžt. Kur grįžt? Tu žinai, kad mes viską galim sutvarkyti. Ar tu lieki čia, ar tu eini su manim, ir mes abu atkursim taiką. Aš paliksiu tave pamastyti, ar Nuksas rengia kalėdas. Jeigu nuspręsi sugrįžti, susitiksim per kalėdų šventę. Gerai. Iki. Iki. Atėjo kalėdų rytas, bet Jokufenas prie eglės nepasirodė. Jis ilgai mąstė apie mano žodžius. Mąstė, kol paskendo pusnyse, nes tikrai taip Minecraft'o sniegas veikia. Jo mintyse augo naujas piktos organizacijos piktas tikslas. Betgi dabar kalėdų rytas, už lango 26 laipsniai, tai ką atnešė kalėdų senelis? Nusprendžiau trumpam pamiršti viską ir apdailinti Venecijos tiltus, pastačiau naują namą iš dviejų dalių ir šitą namelį, kuris sujungia viską į bendrą gražų vaizdą. Tada, kadangi nužudžiau daug bambukino narių, pajutau, kad reikia kaip nors juos pagerbti. Tai nusprendžiau, kur tokį paminklų parką su visom galvom tų, kurių norėjau atsiprašyti. Arnelis pačiam centre irgi kūrė šiokį tokį galvų muziejų. O aš jam parnešiau ir keletą kitokių eksponatų, pavyzdžiui, šito raudono mėnulio gabalą, kuris buvo gana toli nuo miesto. Todėl nusprendžiau padaryti ir greitą nederio tunelį. Raudona mėnulį vis dar buvo skraidantis sala su Čikaros vėliava vidury, kurią čia paliko Jokufenas, kai pavogė bambuką. Nežinia, kam jis jį vogė, nes vėliau paaiškėjo, kad tas bambukas tiesiog neturi jokių magiškų galių. Ir žodžiu, grįžtam prie statybų, pastačiau čia tokius kelis mažus namukus, pakeičiau Romos ženklą, nes čia niekad nebuvo Roma. Ir pastačiau šituos kažkokius ofisinius kambariukus kartu su liftu, kuris kilo aukštyn į salą. O ta sala buvo pagrindinė priežastis, kodėl bambukinė nebuvo ramybės. Jo savininkas Pijus vogė iš Italijos visą sezoną, dar nuo tada, kai čia gyveno Fervis. Ir todėl aš nusprendžiau, kad metas užbaigti šitą konfliktą. Su sprogimu. Todėl parašiau jam į Discordą, nes jis net į serverį prisijungti nebesugeba. Tai kaip ten, Pijau, duosi tos deimotus fervį kompensaciją, ar neduosi? Tu nori problemų? Nori, kad visą serverį sugeltų? Sakyk į klausimą. Visi klausimai atsakyti. Supratau. Jeigu kabalėlis bus palė... Visi... Visio. Visą laiką aš kenčiu tavo nesąmonį. Baltas šį kartą nekentės. Gal padarom liftą? Tavo namo nebeliks. Paskutinį kartą klausiu, ar bus du stekai deimotų fervį? Kas tu advokatas? Ar Nuksai? Daryk ką nors. Aš tiesiog čilinu, nes nėra ką veikti. Jeigu dar paliesi Maltą bent jau blokelį vieną, aš pažadu, kad tavo bazės kris iš bambukino visatos. O ką, supranti, man nesvarbu. Man rūp tik vienas dalykas. Du stekai deimotų? Tau tik pinigai rūp, ne momentai, kurie buvo sukurti šiai dienai. Ar iš viso yra oficialių dokumentų ir įrodymų, kad Malta kažką blogai padarė? Ar galite pagrįsti savo argumentus su kvalifikuotais įrodymais? Ne, tad jūs einate prieš konstituciją. Prieš teismo nurodymą. Gaila, bet man nekiek nerūpėjo, apie jūs kalbėjo. Žinau, kad jis negaus nuo dviejų stekų deimantų. O aš ir nenorėjau, kad jis juos gautų. Pijau sala atsirado iš nieko. Iš pradžių net nebuvo sala, tik atsitiktinis žemės lopinėlis. Po truputį vis keliama aukštyn ir aukštyn. Ji pasiekė egoizmo viršūnę. Todėl turėjau ją sustabdyti, kol tai dar buvo įmanoma. Ilsėkis ramybėj, Malta. Atėjo pavasaris, ir ant griuvėsių buvo pastatyta nauja sala. Sicilija. Niekas daugiau, tik dalis Italijos.
Salos vidury pastačiau savo pilį iš pirmo bambukino sezono, kaip tiesiog kokį paminklą. Be Pijus, neturėdamas kur gyvent, nusprendė įsirengti namus urve Italijoje. Gan ironiška, ne? Pas Pijus man daug grasino, mano namai liko ne kiek nepaliesti. Ir todėl aš tiesiau savo šalies statybas. Jo, po Sicilija visada buvo požeminis Venecijos miestas, todėl dabar jį nusprendžiau pabaigti. Pastatyti naujų namų, padaryti urvo lubas ir dabar viskas jungia su tuo ofisu, kurį prieš tai pastačiau. Ir beje, Venecijoje kažkas iš oro pastatė namą. Ta prasme, neįsivaizduok kas, bet tiesiog kažkaip namas atsirado. Taip pat atlikau keletą smulkių darbų, kaip Iron Fermos pagražinimas, Endo salos padengimas, gras blokais, kodėl aš tai padariau apšiai. Taip pat pagaliau įrengiau antrą kambarį savo namuose. Jis iki tol visą laiką buvo tuščias, o dabar tapo dirbtuvėm. Taip pat po mano namais buvo tušti laukai, kuriuos apauginau ir padariau tokį magišką mišką. Apleistoje Arnelio šventykloje, kuri buvo prie mano chatos, įrengiau muziejų su daugybe blokų pavadintų bambukino kalba. Jo, jų labai labai daug. O va čia galit paspausti mygtuką, kad išgirsime drakono nuomonę. Aš drakonas. Va čia buvo moliūgų ferma, tada jinai tapo moliūgų ferma su pliusais. Čia buvo plikas kalnas, kas gadino vaizdą, todėl pastačiau monto statulą iš senų bambukino laikų. O čia šalia vietoj sudegusios eglės pasodinau sakurą, o vietoj kitos nugriautos eglės aš pastačiau nieko, nes ta eglė vis tiek niekam nerūpėjo. Na ir beliko sutvarkyti pramoninį rajoną. Čia sujungiau visas vietas ametisto tiltais ir nutiesiau vieną tiltą iki šitos ametisto kasyklos. Bam, čia buvo paskutinė tuščia vieta, kuri prašęs būtų užstatyta kolors. Beje, kalbant apie ametistų rajoną, jame buvo Amungas be backpacko, mano mėgstamiausias Amungas. Tačiau Astis labai jo nemėgo ir jo laimei vieną dieną Amungas be backpacko pasitaškė į gabalus. Nežinia, kas tai padarė. Vienintelis koks nors paliktas įkaltis buvo stulpas, po kurio radau skrynę su lapeliu į koordinates. Ir jas nuskridęs radau jo kufeno vasarnami. Ar gal žemanami? Tiksliau tai, kas liko iš jo namų. Ten buvo tik vienas ženklas. Kas nutiko jo kufenui? Tikriausiai nieko. Ir visa tai buvo tik suklaidinimas. Tada to aš dar nežinojau, bet jo kufenas grįžo į bambukyną. Ir pirmas dalykas, ką jis padarė, tai liepė Asčiui tapti Neru. Čia aš savo Nerą dariau ir kalba visą. Tavo Nerą? Liepė jam valdyti bambukyną ir atimti iš manęs Nero kabinetą. Žinai, aš jaučiu iš karto jėgą, aš jaučiu... Taigi, Asčiui, tu esi dabar Neras. Sveikinu. Ačiū, žinok, prasideda nauja era bambukyne. Pala, kodėl aš suhelmetu? Ir kai sužinojau, kad Asis tapo Neru. Ten mano kabinetas. Ir jeigu jūs norit, aš lenkstis pradėsiu. Mano sodas. Nebandai. Asti, kas buvo tam amungui be backpack? Galim susitart. Ne. Du dalykai. Tu parašai dokumentą, kuris panaikintų Nero egzistenciją. Padarysiu, ką nori, su viena sąlyga. Čia aš, kuris sąlygas dėsto. Ir antras dalykas, tu atsistatydini iš Nero pareigų. Aš ką tik tapau, kodėl tu nori? Jeigu tu neįgyvendinsi šitų dviejų punktų, aš sunaikinsiu viską, ką jūsų Čikara turi. Matai šitą namą, ne vieno bloko nebeliks. Matai šitą tvartą? Matau. Eik! Nebematai šito tvarto. Man nerūpi niekas, ką jūs turit. Aš savo rankom išgriausiu Čikaro sienas. Kaip matote, visos šitos apylinkės neatrodo per geriausiai. Aš nusprendžiau, pats nusprendžiau savo norų, panaikinti Nero statusą. Oficialiai, nuo šiol aš nebesu bambukino Neras ir daugiau niekas kitas nebegalės jo tapti. Šitaip aš nušoviau 3 zuikius vienu šūviu. Sumažinau Čikaros įtaką, atėmiau iš Asčio valdžią ir panaikinau Nero statusą, kuris visą laiką kėlė tik bėdas. Nuo šiol serverį įsitvirtino anarchija. Nero nebėra. Liko tik vieto jo bokšto pastatytas šitas parkas. Tačiau būtent tuo metu pasirodė didesnis pavojus už bet kokį valdžios troškimą. Ir tai, ko aš visų baime laukiau pusę metų. Ko aš bijojau nuo tos akimirkos, kai 13 diskas pradės skleisti keistus garsus. Kai radau šitą struktūrą, kur parašyta, kad gal tai nebuvo deimantiniai šalmai. Kai radau raudoną mėnulį su bambuku. O dabar, raudonas mėnulis pasirodė danguje. Ir jis ne kiek neblėso. Tai reiškia tik vieną. 13 sugrįžo. Žinau, kad čia ne tavo mėgstamiausias diskas. Šitas toks gaidys, iš tikrųjų, tu sakyk, ką nori, bet čia tokia nesąmonė. Palauk, bet tu paklausyk. Gerai, iš tikrųjų daužai. Aš užėmiau čiūjų kokią 13 vietą. Ypatingas užsakymas. Kaip įmanoma 13, kad visur būtų? Čia yra geriausias bytas Minecraft'e. Belenka daužai šiai nemanoma. Man 16. Palauk, tai man tada 13. 13 turėsiu.
vienas yra domino. Mūsų viskas. Gali paklausyti. Taškas, taškas. Ką turėtų reikšti tie ženklai apie paprastą raketų mano inventorių? 13 hyperų, kurios aš nežinau. Ką Among Us padarė? Ką? Vėjus. Ha ha!